sakyčiau, ką jaučiu, ko geidžiu, kai mane nurenginėji žvilgsniu. Duok man tai, pasakyk man tiesą, kurios dar nežinau. Duok man tai, norėčiau žinoti, kas bus toliau. Duok man tai, kas atsitiks rytoj, poryt, ar dar vėliau. Duok man tai, ko toliau, ką dažniau, apie tai mąstau. Šią naktį aš ir to praleisi, o ją kartu. Laikas tu nu, vėl kažkokiam sušiktam klube esu. Eilinį bokalą geriu daryti tai toriau. Ko sveikatos yra vieno po kito geriau. Žmonės juda pirmin atgal, nerasdami vietos o gal ieškodami nuotykių ar problemų. Kokių man po hui savo toriau. Jeigu čia esu, tik tam, kad pabėgti nuo visų. To pačiu surasti prikolą ar kokių panu. Gyvenu tik vieną kartą, yra kurie galvoja, kad antra. Išnaudosiu progą, nepalės jos. Jeigu neišėjus, lauksiu o kitos. Nežinau. Duok man tai, norėčiau žinoti, kas bus toliau. Duok man tai, kas atsitiks rytoj, poryt, ar dar vėliau. Duok man tai, ko toliau, to dažniau, apie tai mąstau. Šią naktį aš ir to praleisi, o ją kartu. O ryte kartosim viską iš pradžių. Ko išmoksim, mes abu nepamiršim, nes aš jaučiu. Ryte kartosim viską iš pradžių. Ko išmoksim.